Labai gera komedija ir iš tiesų pabaiga mane šokiravo. Aš net nesugebėjau pabaigoje po premjeros atsistoti ir paploti aktoriams, nes likau visiškai šokiruotas. Tai iš tiesų rekomenduoju visiems, kuriems patinka detektyvai. Turbūt pirmas domino spektaklis, kuris sukėlė tiek emocijų, nes aš ne tik juokiausi, aš mašiau, aš pikau tavo agresiją, neapykantą, liūdėjau. Žodžio emocijų perteklius, rezultatas yra vau, ledas. Nerealus spektaklis. Ačiū. Pradės matytis mano tikrasis amžius, Marcelė. Muziejų tokie švelnus jausmai, mes taip puikiai supratom vienas kitą. Atskiruose mėgamuosiuose. Labai puikiai suvaidinta, labai gera stilistika, labai gerai atkartotas pati drama ir siužetas. Taip kad labai gerai žiūrėjosi ir labai didelis komplimentas aktoriam, kurie kiekvienas vaidmuo buvo pakankamai sunkus. Ir jį perteikti su tiek veidų ir su tiek charizmas buvo tikrai nenobodo žiūrėti. Ir tikiuosi, kad šį jūsų spektaklį turi ateiti pamatyti vyrai be žmonų. Todėl, kad pasižiūrėti, kiek moteris turi veidų ir ką jinai sugeba ir iki ko gali tai davesti, yra tiesiog puiku. Taip pat labai labai geras darbas ir sveikinu su premjera ir tikrai reikia jį pamatyti. Labai gerai. Man atrodo, kad iš tiek domino spektaklių, kiek aš esu mačius, man šitas turbūt buvo vienas labiausiai patikus. Nepavyko tapti kekšę. Meskit ginklą! Ar mane užšaukit? Šaukit, užbaikit viską, atsikratykit manęs, kaip atsikratot visų, kas trukdo! Как режиссер, я могу сказать, что все, что мне хотелось, все, что мы вместе с актрисами придумывали, оно все получилось, и я очень-очень доволен. Этот уровень, который этих актрис вообще ошеломляет, ну, в таком смысле, хорошем смысле, и сам коллектив, скажем так, театра, очень-очень легко работать, приятно, моментально, быстро, все понятно.